tikiuosi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos kovų aktualijos ir šiandien, kur vietos Utenos Juventus ekipa susitiks su Klaipėdos Neptūno komanda. Jums seksis pataikyti iš toli ir priims sprendimus. Galite kas. O, kaip ištampyta gynyba. Kupšas kur, kur nieka. Šiandien kažkas panašaus pakartoti savo momentus Vilniuje. Čia Kupšas. Ko išmuša kaip iš vaiko rankų saldainį. Klaipėdiečiai, Kisielius greitoje atakoje taškų nėra. Vėlgi viskas sutvarko tas pats Edgaras Želionis. Už šių vietų, tačiau tie ištikimiausias atgaliai kuria gerą atmosferą. O čia ta atmosfera. Improvizuota uteniškio ataka, vėl improvizuota. Rolas Dendi įverčia tų taškus į Neptūno krepšį. Sezono rungtyniauja Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Guščikas prieš Šulskį, ūgio pranašumas ir viskas labai paprasta. 3 iš 3. Ta, bet Dino Pita nepademonstravo jokių kūrybos įgūdžių puolime, tik tai gebėjimą išmesti kamuolį. Čia Galdikas. O, išvengia 3 sekundžių klaipėtinas. Urbonas reikia sužaisti puolime. Čia yra Sima Buterlevičiaus žaidimo brokas, ne savo poziciją rungtyniauja krepšininkas. Turi greitai perinti polimą, taip kartu ir pavarginti Juves krepšininkus, kurie turi mažesnę rotaciją. Čia Bičkauskis ir įdena kamuolį. Yra rizika, kurios ir imasi Juventus komanda, jį kol kas pasiteisina. Čia Kupšas Vlasas. Matėte, kaip tuo mėgaujasi vietiniai sirgaliai, o Juventus pirmauja. Seibutis iš toli, atsako ir jis. Jau nebe pirmas pataikytas tritaškis, Dino Pita. Atmeta kamuolį Guščikui, šis metai ir pataiko. O, visiškai Želionį asmeninę. Peri Džonsonas. Džonsonas Dendis keičia kūpšą. Želionis įverčia dėjimų du taškus į Juventus krepšį. Ar vienas Neptūnas spaudimas. Kartą tą spaudimą uteniškį įveikia užtikrintai Karolis Guščikas. Įjungęs aukštesnę pavarą. Bilietą ant atsarginių žaidėjų suolo. Buterlevičius visiškai laisvas. Naudojasi situaciją. Želionis! Laisvės statulos dėjimas. Kaimynės abusikis pataikyta, bet tikrai būtų daugiau. Tik minutė 40. Pataiko Johnsonas. Ir kokia kokybiška Simo Galdiko užtvarė. Reikia. Tai jau yra šeštoji iš eilės. Utenos Juventus komandos nesėkmė šiame sezone. Juve nepakils iš aštuntosios turnyro lentelės pozicijos.